Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius, sveiki. Aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje ir šiandien pas mane svečiuose Nerijus Mačiulis, ekonomistas. Ačiū, kad atėjot. Sveiki. Nerijau, aš visas laidas pradedu nuo žmogaus. Ta prasme, ne nuo darbovietės, o nuo jūsų paties. Jūs, kai buvot jaunas ir mokėtės, įsivaizdavot, kad kažkada tai būsit vienas iš geriausiai žinomų populiarių ekonomistų? Ne, negalvojau. Tuomet, ką norėjot daryti? Kai mokiausi dar KTU gimnazijoje Kaune, aš buvau vidutinis moksleivis KTU gimnazijoje, gal net kartais truputėlį blogiau negu vidutinis. Tai kai esi vidutiniškai besimokantis moksleivis tarp tokių moksleivių, kurie dalyvauja tarptautinėse olimpiadose, iš jų gali mokytis, gali jais žavėtis, juos lygiuotis, bet tokioje aplinkoje yra sunku galvoti, kad štai tu kažkada būsi kažkokiu lyderiu, nuomonės formuotojui. Tai tikrai taip negalvojau ir tiesą sakant, neplanavau rinktis tokios specialybės ir tokios karjeros, nes mano šiaip, aš esu introvertas, ne ekstravertas, tai man būti per daug matomų ir per daug komunikuoti dėliai auditorijai nėra viduje labai natūralus ir malonus. Kas galėjo pagalvoti, nes aš irgi esu labai didelis introvertas. Apie mus to niekas nepasakytų tikriausiai. Tai irgi atrodo labai keista, kad tokiai profesijai turėtų būti tik tai ekstravertas, žmogus, kuris laisvai komunikuoja, bendrauja su įvairaus pobūdžio auditorija, bet mano darbo vis tiek esmė dabar yra pirmiausia analitika ir išvelti kažką tai įdomaus ir svarbaus, kad po to ją galėtum tą informaciją komunikuoti. Nes nebus geras ekonomistas joks, kuris gali tik tai kalbėti, bet už tų žodžių yra, už gražių metaforų, gražių frazių skambių nieko nėra, jokios esmės, ar ne? Bet dar mokydamasis mokykloje, tai aš įvairių turėjau. O kur mokytas mokykloje? Tai iš pradžių tokioj vidutiniai mokykloje, kur ten nieko gero per daug nebuvo, o nuo 10 klasės KTU gimnazijoje Kaune, kur... O jūs kaunietis pats esate? Taip, aš esu kaunietis. Kodėl pas mane laidoj, kas antras žmogus kaunietis yra? Tai daug... Aš nesuprantu šiandien. Didelis Kaunas yra miestas, iš jo daug kyla, turbūt svarbių ir ne tik svarbių žmonių pasklinda po visą Lietuvą, ar ne? Taip va, bet aš dar besimokydamas gimnazijoje šiaip labai domėjausi programavimu ir kai jau paskutiniu momentu rinkausi kokią studijų kryptį pasirinkti, tai informatika ir ekonomika buvo ant tos pačios, tokio pačio svorio pasirinkimai. Nors dar iki tol 10-11 klasėje labai rimtai svarčiau studijuoti mediciną ir tai buvo tas rytis, kur tikrai labai norėjau save realizuoti. Daktaras, medikas ir... O šeimoje medikų yra? Ne, nėra. Mano šeimoje buvo daug žurnalistų. Mano tėtis inžinieris buvo, tai aš vat irgi galvojau programavimą studijuoti. Mano dėdė Vidas krepšinio pasaulyje Mačiulis, tai irgi teta žurnalistė, tai liktai žurnalistika galėjo būti to viena iš tų krypčių. O kodėl medicina? Dabar tiksliai neatsimenu kodėl, bet atsimenu kodėl ne medicina ir tas lūžis įvyko berods. Pasakykit, kodėl ne? 11 klasėje etikos mokytoja mus visus, visą klasę nuvedė į Kauno klinikas, į morgą, pažiūrėti, kaip vyksta skrodimas. Ir to proceso pabaigos aš nesugebėjau išlaukti, išėjau ir galbūt tai buvo klaida iš etikos mokytojos, nežinau, ar 11-okams lengva stebėti yra skrodimą, bet aš tuo momentu supratau, kad man tai yra mano jautriai sielai, tai yra per sudėtinga būti tokio. To filmo neišsėdėjo. Ne, ir tada gana greitai nusprendžiau žiūrėti kitas mokslus rytis. Įdomu, to, kad aš kažkada labai norėjau būti gydytoju, aš pasakysiu, kodėl aš norėjau, kodėl netapau, tai tikriausiai dėl to, kad daug mokytis reikia medikų ir sunku įstoti, bet mano amžinatilsis senelis kažkada gulėjo Kauno klinikose ir ten buvo pažįstamų visokių gydytojų ir aš man darė labai didelį įspūdį, kaip tie senosios kartos grandai,
kardiologai ne tik atrodo, bet kaip su jais elgiamasi ir kaip, na, ten buvo kažkas tai tokio prezidentinio ar karališko. Kai koks profesorius Blužas ar dar kažkas, tai ne tik į palatą, bet ten jau koridoriui pasirodo, tai maždaug viskas nutildavo aplinkui. Ir ten, ten buvo tokio... Bet iš tiesų pagalvokite apie profesiją, kuri Lietuvoje yra be kompromiso gerbiama. Ne? Nu, aš nežinau, man atrodo, kad mokytojai, dėstytojai, žurnalistai, politikai, bankininkai nėra tie, kurie sulaukia pritarimo pagarbos tinkamos, bet medikai, man atrodo, dažniausiai jie vertinami visuomenėje. Jo, aš manyčiau, kad taip. Žinot, kaip seniau buvo sakoma apie kunigas, gydytojas ir mokytojas kaime, tai jis labiausiai gerbiami žmonės. Nežinau kaip, jūs pats dėstote, ar ne? Taip, aš... Mano pirmas, turbūt, rimtas darbas ir tas darbas, kurį aš ir dabar dar darau, jūs sakėte, kad pradėt pokalbį nuo asmens, o ne nuo darbovietės, tai aš turiu dabar berods 4 darbovietės, tai neaišku, apie kurią reikėtų kalbėti, ar ne? Tai pamažu visas pajudinsim. Tai aš vis dar šiek tiek dėstau, nors tam vis mažiau laiko yra, bet daugiau negu 10 metų tą akademinį darbą atlieku ir aš kai grįžau po doktorantūros studijų metu po stažuotės Šveicarijos Ciuricho universitete, pradėjau dirbti universitete ir po to kažkaip neblogai man klostėsi ta karjera universitete, aš turėjau galimybių labai išvykti į tokius trumpus vizitus ir dėstyti daugelį pasaulio universitetų ir aš manau, kad visai neblogai susipažinau, kaip atrodo skirtingose pasaulio valstybėse ir požiūris į dėstytoją, ir mokymosi procesas, ir studentų požiūris į mokymosi procesą. Tai apie tai tikrai galima būtų daug labai kalbėti, bet manau, kad Lietuvoje nėra labai gerbiama ir vertinama profesija, nes vis tiek, jeigu žiūrėt, pavyzdžiui, finansinę išraišką, kokį darbo užmokestį gauna mokytojai, dėstytojai, su kokiais iššūkiais jie susiduria savo darbo vietoje, tai tikrai nėra prestižinė ir svajonių profesija. Tai yra ne, Maldeikienė nemėgsta pakalbėti apie tai, kiek dėstytojai uždirba. Jo, bet vėlgi, ne piniguose, aišku, visada ir ne tik pinigai išreiškia to darbo svarbą ir visuomenės požiūrį, bet net ir privačios universitetuose tikrai nėra lengvas tas darbas, mes negalime kaltinti vien valstybės, kad jį mažai skiria finansinių išteklių. Tai Lietuvoje tikrai dar šis rytis yra tik tai pastatyta ant kiekybės, mes turime daug universitetų, daug mokyklų, daug dėstytojų, daug mokytojų, bet dar net nepradėta diskutuoti apie tai, kaip pakelti mokymosi studijų kokybę ir kokybiškai aprūpinti tos dalyvius mokymosi procesą. Jūsų giminės ar draugai, su kuriais jūs bendraujate mažiau, neturiu omeny artimiausias giminės, bet tų, kurie mažiau gyvena, jie supranta, ką jūs darote Svetbanke ar nelabai. Žinot, buvo toksai juokas, reiškia, kad tu esi gimęs 80-aisiais ir truputį anksčiau, jeigu tavo tėvai paklausti, ką tu dirbi, sako, kad kažką tai su kompiuteriais. Nu, nes matyt, darbė yra ant stalo kompiuteris, tai reiškia, kažką su kompiuteriais dirba. Tai ką žmonės apie jūs įsivaizduoja? Kad jūs kreditinių kortelių gal dizainą kūrėt ar pavyzdžiui, skaičiuojat kažkiek valandų per dieną monetas ar grinuosius? Aš džiaugiuosi, kad mano draugai, kaimynai, tiek patys artimiausi draugai, tiek tolimesni draugai manęs nevadina bankininku. Aš manau, kad Lietuvoje apskritai suvokimas, kas yra bankininkas, yra labai išskydęs ir labai netikslus. Ir kartais aš, kai esu pavadinamas bankininku, aš tokį pasakau pavyzdį. Štai įsivaizduokite, NASA-oje dirba valytoja, kuri valo patalpas. Ar ji yra astronautė? Tai lygiai taip pat ir banke yra labai daug žmonių, kurie dirba darbą visiškai nesusijusi su ta grinaja bankininkystė. Yra ir programuotojai, ir inžinieriai, ir žmogiškų išteklių valdytojai, ir ekonomistai, kurie visiškai neprisiliečia prie bankininkystės veiklos. Tai yra nei nustato, kokias paslaugas teiks bankas, nei tiesiogiai dirba su tomis paslaugomis, nei rūpinasi jų kainodara, nei vertina riziką ir taip toliau. Tai mano, iš esmės, funkcija banke yra nesusijusi su bankininkystės veikla.
Mano pagrindinis darbas yra vertinti pasaulinės ir Lietuvos ekonominės tendencijas, jas prognozuoti, įvertinti, koks gali būti poveikis tiesiogiai banko veiklai, visuomeniai, banko klientams, verslui, gyventojams. Na ir galbūt duoti tam tikrus įspėjimus banko vadovybė, jeigu aš matau, kad yra kažkokios pavojingos tendencijos ir atitinkamai reikia koreguoti banko veiklą, strategiją. Bet pagrindinė funkcija, kaip aš matau savo veiklą, tai yra šviečiamoji, kur aš turiu išsklaidyti visuomenėje vyraujančius mitus, paneigti klaidingą informaciją, klaidingus faktus, o jų visuomenėje ir viešoje erdvėje yra labai daug. Supratau, mes prie šito greitai sugrįšim, nes greta jūsų darbo, jūsų tos funkcijos, kaip jūs ją išdėstėt ir kaip ją suprantate jūs ir jūsų darbdaviai ir žmonės, kurie artimiau susiję su jūsų veikla, yra dar jūsų visuomeninis veidas arba tas atskirai gyvenantis įvaizdis, kuris kartais galbūt būna ir didesnis arba plačiau pasklidęs už tą kitą jūs, kuris sėdite dabar priešais mane. Niekur neikite, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim ekonomistas Nerijus Mačiulis ir kalbamės apie jo darbą, apie bankus ir nebankus ir apie visuomenės įsivaizdavimą, ką daro bankai ir ką daro bankų ekonomistai. Jūs tikriausiai kažkokiu tai būdu, nežinau, jums tai natūraliai išėjo ar ne, tačiau jūs sugebat užgauti tas stygas, kad aptariami dalykai yra suprantami plačiai auditorijai ir jinai jūsų klausosi. Jums pačiam nebuvo keista, kad tokie žmonės, kuriems atrodo, nu, kurie nėra pratę domėtis ekonomiką, kad jūs skaito, seka Facebook'e. Kaip čia taip atsitiko? Jūs strategavote šitą dalyką ar taip išėjo? Aš vienas iš mano pagrindinių iššūkių, kuomet aš pradėjau dirbti Svedbanke, buvo komunikuoti informaciją apie bendrąjį vidaus produktą, materialinės investicijas ir kitus makroekonominius rodiklius taip, kad tai nebūtų sausa statistinė informacija, kurią labai sėkmingai gali padaryti pats statistikos departamentas. Tai nuolat reikia ieškoti tokios formos, kuri būtų suprantama ekonomikos nestudijavusiam asmeniui, ką reiškia tie rodikliai. Ir aišku, tam, kad būtų šiek tiek didesnis susidomėjimas, turi surasti alternatyvių požiūrio kampų, kurie... Kalbėjimo registrą kažkokį tai truputėlį kitą, ar ne? Jie turi užkabinti kažkokią stygą ir ta neįdomi informacija turi pasirodyti aktuali, ar ne? Ir dėl to reikia ieškoti, manau, tu... Aš vis tiek dar pasikartosiu, kad aš savo funkciją komunikuodamas viešai, tos analizuodamas makroekonominius rodiklius, matau, kad tai yra ne kažkaip susijusiu su bankinė veikla, bet yra susijusiu su visuomenės švietimu. Mano išsilavinimas, mano prigimtis ir mano darbas, kurį aš dirbu daugiau negu 10 metų, yra susijęs su švietimu. Aš tai dariau universitete ir tą darau dar universitete. Tiesiogiai dirbdamas su studentais, komunikacija per žiniasklaidą yra daug platesnė auditorija, bet ją pasiekti yra efektyviai daug sudėtingiau. Nes tu turi tekste trumpame gana išdėlioti labai koncentruotai, labai aiškiai idėjas, kurias kartais gali aiškinti visą semestrą studentams. Ne visada tai pavyksta padaryti, bet jeigu žmogus jau perskaito, susidomi, netgi ne ekonomistai pradeda diskutuoti, tai jau yra pasiekimas, nes tai yra kažkoks privertimas susidomėti tuo reiškiniu, parodymas, kad jis yra svarbus ne tik tai ekonomistams, ne tik tai statistiką fiksuojantiems žmonėms, bet kiekvienam gyventojui čia gyvenančiam. O man įdomu, čia yra jumise kažkas tai tokio, kas jūs verčia užsiimti be galo sunkiu darbu. Todėl, kad daugelis žino, kad mokslo populiarinimas,
nes tai iš esmės yra mokslo populiarinimas. Yra vienas sunkiausių užduočių ir vienas rečiausių talentų. Aš kažkaip tai prisiminiau, netiesiogiai susijęs su šita tema, bet vis tiek. Filosofas Karlas Jaspersas visus nustebino 20-am amžiuje, kai jisai paruošė Šveicarijos radijui seriją laidų apie filosofiją, kur kalbėjo bendrajai visiškai auditorijai, tiems, kurie įsijungia radijo imtumus, darė pusvalandinės laidas apie filosofiją. Kas buvo akademiniai bendruomeniai tokia reakcija nuo pasipiktinimo iki suglumimo, nes to niekas nebuvo daręs. Tai negalima su paprastu žmogum kalbėti apie filosofiją, tu geriausiu atveju kalbėsi su tuo, kas yra studentas. Jau jisai sėdi, jisai pasiryžęs ir tada tu su juo pradedi dirbti. O čia tas pats, kas vaikus į morgą vesti, tikrai, kaip jūs pasakojat. Šiaip aš bandau atsiminti, mane labai įkvėpė viena knyga Demonų apsėstas pasaulis, Karlos Sagano, ar tiksliai nesimenu autorius, kaip ten pavardė, kuris irgi labai populiariai paaiškina, kodėl, būdamas mokslininku, paaiškina, kodėl daugelis visuomenėje vyraujančių mitų yra netikri, pradedant ten nuo pseudomokslų, horoskopų įvairiausių. Ir baigiant ten tikėjimais, ateiviais, aplankančiais mus naktį ir taip toliau. Ne, bet... Ir Elvis gyvas. Elvis gyvas. Taip, nu, taip, daugybė tų dalykų. Ir tu, tokia, buvo būtent mokslo populiarinamoji knyga. Ir labai patraukliai aš supratau, kad net sudėtingus dalykus galima išaiškinti ir parodyti visuomeniai. Bet vėlgi aš čia tikrai neplanavau tapti mokslo populiarinimo žmogumi ir turbūt daugelis klausytojų nesutiktų, kad aš atlieku tiesioginę prasme mokslo populiarinimą. Aš stengiuosi tą daryti, aš stengiuosi visuomenės dėmesį atkreipti į tam tikras ekonominės problemas, ekonominės politikos problemas, tam tikrus reiškinius ir dėsnius paaiškinti populiariai, bet tuo pačiu metu aš ir pats mokausi. Tai, kaip aš tą komunikavau prieš 5 metus ir tai, kaip tą dabar, yra visiškai skirtingi dalykai, nes tikrai tai, kaip ir jūs pasakėte, tai nėra lengva užduotis, nėra lengvas darbas. O jūs jaučiatės padaręs nedidelį stebuklą kiekvieną kartą, kai matot, kad pasiseka? Kad kažkiek tai žmonių, kad tas vat yra angliškai, kaip vadinama, aha moment, kad žmogus vat paėmė ir suprato ir atsirado tas supratimas, kuris tikriausiai jau su tuo žmogum ir bus, nes jisai pagaliau suprato kažkokį tai dalyką. Tai kiekvieną kartą, kai kažką parašai ar pasakai, išanalizuoji ir iškomunikuoji, tikiesi, kad net jeigu bus tai visuotinis nepritarimas, bus dalelė klausytojų, dalelė skaitytojų, kurie sustos akimirksniui ir galbūt ne viešai, ne savo aplinkoje, ne komentaruose, bet savo galvoje pripažins, kad galbūt tame yra kažkokios tiesos. Galbūt apie tokį argumentą ir apie tokį faktą aš nepagalvojau praeitie. Tai aš neturiu iliuzijų ir neturiu tokios arogancijos, kad galvočiau, kad mano kiekvienas pasakytas žodis turi labai didelę plačią įtaką, bet kiekvieną kartą galėdamas prisidėti prie tos sklaidos ir visuotinės edukacijos, ir nors darydamas tai labai mažais žingsniais, vis tiek jaučiuosi gerai. Ir kartais gaunu individualiais laiškais tą teigiamą grįžtamą ryšį, gaunu daugiausiai teigiamą grįžtamą ryšį, kai aš tiesiogiai bendrauju auditorijoje su studentais, tuomet yra lengva jį pamatyti. Daug sudėtingiau yra pamatyti tą teigiamą grįžtamą ryšį, komunikuojant ir parašant straipsnį į naujienų portalą. Nes komentarai yra neigiami. Taip, Teigiamos pastabos yra dažniausiai sakomos asmeniškai. Taip, ir socialiniuose tinkluose, ir elektroninių laiškų gaunu apie tai, kur padėkoja žmonės, paklausia kažkokią, tai dar paprašo, kad parašyčiau kažkokią tai temą daugiau. Tai tokiu būdu aš jaučiu, kad bent kažkam tai yra svarbi informacija ir tas darbas, kurį aš atlieku su savo komandais, tai nėra beprasmis. Bet vis tiek reikia suprasti tokį vieną dalyką, kad darbas, kurį aš darau, jis neprasideda 8 ryto ir nesibaigia 5 valandą vakaro. Ir štai, pavyzdžiui, naktį vyko derybos tarp eurozonos lyderių ir Graikijos. Aš 6 ryto turiu žinoti, kas vyko ir jeigu nesi natūraliai susidomėjęs, jeigu tai nėra hobis žinoti, kas vyksta pasaulyje, kokia įtaka finansų rinkoms, kokia įtaka žaliavų rinkoms, kaip tai gali paveikti Lietuvą trumpam ilgam laikotarpį, tai yra labai tada sudėtingas darbas.
Tai turi būti natūralus hobis, kurį tu nori daryti netgi atostogų metu, netgi savaitgaliais. Tada tai yra Jūs net atostogauti važiavote Graikijoje. Taip, bet čia buvo atsitiktinumas. Čia atsitiktinumas. Aš irgi buvau šiemet Graikijoje ir irgi ne dėl to. Man buvo įdomu, kaip atrodo šalis, kuri yra tokiam permanentiniam lūžio momente, arba nepermanentiniam, bent ilgai trunkančiam. Apie Graikiją mes dar pašnekėsim, bet labai trumpas klausimas prieš mūsų pertrauką. Su Graikija lyg ir pasiektas susitarimas. Tie žmonės, kurie išklausė dabar Graikijos naujus lyg ir pažadus arba įsipareigojimus, sėdi ten ir rimtai tiki, kad nebus dar vienas kartas, kaip visada? Graikija dar nieko neįsipareigojo. Ji gavo pasiūlymą iš eurozonos ir įsipareigojimas per 70 valandų turi būti parlamente. Tai vat, kai tuomet bus priimti įstatymai, ir čia yra naujas lūžis, kad yra reikalaujama iš karto priimti įstatymus, o ne nuo 2016, ne nuo 2019 metų. Ir dar per artimiausias 72 valandas mes matysime labai daug įdomių diskusijų iš Graikijos parlamento. Ateis deginti prie parlamento, kaip yra pratę? Esu tikras, kad bus plataus masto streikai, galbūt neriaušės, bet nepritarimas tikrai bus, nes tai, ką tokį pasiūlymą dabar gavo Graikija iš eurozonos, yra daug griežtesnės taupimo priemonės su daug desniais įsipareigojimais nei tie, prieš kuriuos jie balsavo prieš 2 savaitės referendume. Gerai, padarom pertrauką, trumpo žinios, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis, su manimi ekonomistas Nerijus Mačiulis. Mes jau pradėjom truputėlį apie Graikiją šnekėti. Aš kadangi dar neatsakingiau, ne, aš čia jokauju, jūs atsakingai šnekat, čia tik aš neatsakingai šneku, bet aš apie Graikiją esu taip pasakęs, kad šalis, kuri įsivaizduoja, kad jinai yra Vokietija su paplūdimiais, iš tikrųjų yra Albanija su alyvogim. Man, pataisykit mane arba pritarkit arba patikslinkit, bet man taip atrodo, kad na, negali šalis tikėtis ir toliau mokėti visiems pensijas, sakykim, jo labiau senstančioj visuomeniai mokėti pensijas, kai dirbančių mažiau, tokiu lygiu, kaip išsivyščiusi industrinė ekonomika, kai, na, sakykim, ta šalis turtą kuria žymiai, žymiai kukliau negu. Tai? Palyginti su kokia nors Vokietija arba net ir Italija. Italija nors šiaurę turi, kur gamina stakles, automobilius ir dar kitus dalykus. Graikija net savo tokios šiaurės neturi industrinės. Čia atrodo paprastas faktas, kad valstybė gali leisti sau mokėti tokias socialinės išmokas ir mokėti atlyginimus tokio dydžio, tokiam skaičiui valstybės tarnautojų, kiek jis turi pinigų, kiek surenka mokestinių pajamų. Ir Graikija daugiau negu 10 metų gyveno ne pagal galimybės ir dabar dar gyvena ne pagal galimybės. Yra išpūstos socialinės išmokos, išpūstas valstybės tarnautojų skaičius, valstybės tarnautojų atlyginimai. Ji negali pati finansuoti tokio viešojo sektoriaus ir tokio dydžio viešųjų paslaugų. Bet problema, kad ne vienas Graikijos politikas nedrįsta to pasakyti savo piliečiams, o patys piliečiai, bent jau dalis jų, nesupranta to, kad kurį laiką mes galėjome gyventi iš skolintų pinigų, bet skolinti pinigai baigėsi, prarastas pasitikėjimas, mes iš skolintų pinigų neišvystėme konkurencingos ekonomikos, mes pravalgėme tos pinigus, iššvaistėme ir dabar turime grįžti prie realybės. Tai yra realybė, kad iš tiesų Graikai yra daug skurdesni, jie galvojo praėjusį dešimtmetį. O švaistimo mastas Graikijoje, manau, nebuvo, turbūt sunku būtų rasti istorijoje kitą demokratinę valstybę, kaip buvo švaistomos tos lėšos ir kokio pobūdžio netvarūs pažadai buvo dalinti šalies gyventojams. Tai vien pensijų dydis, aišku,
vos ne dvigubai didesnės nei Lietuvoje, nors išsivystymas valstybės ekonominis yra labai panašus kaip Lietuvos. Mm. Bet ir pensinis amžius yra didžiulis sąrašas profesijų, kurios pripažįstamos kaip alinančios ir dėl to turi išeiti anksčiau į pensiją, kaip pavyzdžiui Lietuvoje gaisrininkai ar policininkai. Tai tokie asmenys Graikijoje yra radio laidų vedėjai, nes aišku, kad sudėtinga ryte anksčiau atsikelti, priimti skambučius iš klausytojų, kurie gali alinti žmogų. Žinokit, aš visą laidą su ausinėm turiu sėdėti. Taip, tai yra labai alinantis darbas. Padavėjai, kirpėjai, kurie irgi visą dieną praleidžia stovėdami ant kojų, tai yra alinantis darbas. Pirtininkai, kurie aukštoj temperatūroje leidžia didelę dalį laiko. Tai čia taip argumentuodami, jie išplėtė tokių profesijų sąrašą iki daugiau negu 300. Tai dabar jau yra aprašyta. Ir visą tai kainuoja. Tai aišku, tai kainuoja, nes išleisti į pensiją 50 metų asmenį ir mokėti pensiją beveik tokio pačio dydžio, koks buvo jo atlyginimas, yra labai brangu ir net pati turtingiausia pasaulio valstybė negali sau to leisti. O štai Graikija norėjo sau to leisti. Ir man tie ekonomistai, netgi Nobelio premijų laureatai, Polas Krugmanas, Stiglicas, kurie sako, kad negerai versti Graikiją taupyti, man skamba keistai, aš nesuprantu alternatyvos. Kaip gali valstybė pradėti iš naujo vystytis normaliu keliu, nesugrįžus prieš savo galimybių? Ar mes dar sakom, kad truputėlį jai paskolinsim ir leisim dar pasimėgauti toms truputėlį per dėlėm pensijom, kurių jį savo negali leist, o po to jau leisime jai gyventi pagal galimybės. Tai, na, tai, ką suderėjo eurozona praėjusią naktį, yra tikrai labai griežtas skirtimas kirviu. Turi įgyvendintas reformas čia ir dabar. Visiems laikams baigti tą krizę, baigti tą mulkinimą visuomenės, kad Graikija sau galės leisti daugiau, negu ji gali iš tikrųjų leisti. Bet man toksai yra dalykas, vienas dalykas, kurio aš nelabai suprantu, Graikijos ydingas modelis arba gyvenimas ne pagal išgalės, tai nebuvo juk niekam paslaptis praėjusius 10 metų. Kažkas tai matė ir vis tiek jiems skolino. Tai čia pirmas dalykas. Tokių ekscesų daug buvo pasaulyje praėjusį dešimtmetį. Lietuva nebuvo išimtis. Irgi mes turėjome per sparčiai augantį paskolų portfelį, nekilnojamo turto burbulą ir per greitai išsipūtusį viešąjį sektorį. Jungtinės Amerikos valstijose buvo taip pat nekilnojamo turto burbulas, pažiūrėkime Airiją, Islandiją. Visas praėjęs dešimtmetis buvo gyvenimas kažkokių iliuzijų pasaulyje, kad skolų nereikės gražinti. Tai didelė dalis pasaulio suprato, kad okay, čia buvo klaida. Bet graikai yra vieni iš paskutinių, kurie pripažįsta. Jie vis dar tam sapne gyvena. Taip, iš kurio kiti pabudo, vieni skaudžiau, kiti nelabai. Jie buvo giliausiame sapne, jie buvo labai giliai pasinėrę į transą ir jiems sunku iš jo išeiti, bet tai turi įvykti. Kitas dalykas, ar jums neatrodo, negalima tokio klausimo uždavinėti, aš prisimenu, buvęs premjeras Aleksandras Abišala vieną kartą kažkas jam per spaudos konferenciją paklausė, sako, ar jums neatrodo, jisai neišklausęs klausimo, sako, neatrodo. Bet iš tikrųjų, ar nėra taip, kad tikėdamiesi, kad Graikija iš šito sapno bus pažadinta po truputėlį, kad be šoko kažkaip tai, bet kad per daug nesusinervintų vaikas, kad čia tas pats, kas po truputėlį traukti dantį. Na, jeigu yra sergantis dantis, tai jį reikia pašalinti kažką, tai niekada nebus maloni procedūra, bet tikriausiai žmonės juk turi pakankamai didelį potencialą išlaikyti šoką, išlaikyti kažkokią tai didelę tranziciją ir mes lietuviai tai patyrėme prieš ketvirtį amžiaus, todėl kad kataklizmai buvo didžiuliai pas mus tada tais laikais perėjimo iš vieno modelio į kitą, pajamų sumažėjimas ir gyvenimo lygio ten supynės ir visokia kitokia dalykai. Ir dar vieną kataklizmą išgyvenom 2009 metais, irgi buvo sugrįžimas prie realybės, bet labai greitas, labai skausmingas ir po to žiūri į priekį, užmiršti, kas buvo praeityje, ar ne, susitaikai. Bet manau, kad su Graikija aišku, kad buvo iš dalies daroma klaida, nes šita krizė jau tęsis nuo 2010 metų.
ir bandoma po truputį įgyvendinti tas reformas ir atstatyti Graikiją iki jos galimybių. Tai dabar tai, ką bando padaryti Eurozona, išspręsti visus tos klausimus. Nes po truputį nesuveikė niekas. Po truputį nesuveikė, nes vyriausybės praranda pasitikėjimus, praranda mandatus, nauji rinkimai, nauji pažadai ir seniai pažadai užmirštami. Tai tie pažadai turi atsigulti įstatymuose ir jau turi būti matomi realybėje. Ką žmonės sakys Graikijoje, kai jie atėjo į referendumą, pasakė ne, ir dabar jiems turės iš esmės padaryti, kaip jūs pastebėjot, žymiai blogiau arba žymiai skaudžiau negu tai, kam jie pasakė ne. Aš manau, kad dabar Graikijos premjeras Aleksis Cipras sprendžia labai sudėtingą uždavinį, kaip jam atsistoti prieš tautą ir pasakyti, kad visa tai, ką žadėjau prieš rinkimus, visa tai, prieš ką jūs balsavote prieš 2 savaites buvusiame referendume, yra... To nebus, bus blogiau. Taip, tai yra nesvarbu, bus blogiau negu buvo. Mes turime gyventi pagal galimybes. Tai šiaip jau normalus politikas, matantis save visą gyvenimą politinį karjerui, pripažintų savo klaidą, sakytų, kad aš nesugebėjau su tarptautiniais kreditoriais susidėrėti geresnių sąlygų, aš turiu atsistatydinti, valdžia atitenka technokratinį vyriausybę, arba mes turime naujus rinkimus ir formuojame naują vyriausybę. Ar jisai bandys ignoruoti tą faktą referendumo rezultatus ir apsimesti, kad niekas neįvyko, nežinau. Bet manau, kad yra nemaža tikimybė, kad jis artimiausiu metu pripažins savo pralaimėjimą vienokią ar kitokią formą. Gerai. Dar vienas dalykas, jūs kalbėjote, mes apie tai diskutavom, kad jūs esat ne bankininkas, jūs esat ekonomistas, bet didelę audrą sukėlė jūsų pastaba apie bankų įkainius. Ir tai yra viena, kaip bankai ir jų veikla yra viena iš ekonomikos dedamųjų vis tiek, bet kuriuo atveju, tai kaip dirba finansų ir kredito institucijos. Jeigu galėtumėt atsukti laiką atgal, nebekomentuotumėt šito dalyko taip, kaip pakomentavote? Mano funkcija banke yra visiškai nesusijusi su įkainių ir banko paslaugų komentavimu. Aš tokios pareigos neturiu. Gana keistai skambėjo. Bet požiūrį jūs galite turėti. Požiūrį aš galiu turėti ir aš galiu kaip vartotojas tų paslaugų išsakyti nuomonį, ką aš manau apie paslaugų kainas. Nes jūs, kai pervedinėjat pinigus, kai mokate, sakykime, nežinau, už komunalines paslaugas, ir nuo jūsų juk nuskaičiuoja. Aš moku taip, kaip ir visi kiti klientai Lietuvoje. Bet aš daug keiščiau jaučiuosi, kai man kažkokią paslaugą suteikiantis asmuo, profesionalią paslaugą suteikiantis asmuo, neprašo pinigų arba prašo keistai mažos kainos. Man tada iš karto kyla įtarimas, o kas yra negerai, ar aš esu apgaunamas. Įsivaizduokite save turgavietėje, kai jums siūlo pirkti mėsą už pusę kainos, kuri kainuoja įprastai. Ne? Tai klausimas, kas blogai su ta mėsa. Taip, iš karto. Tai panašiai ir su paslaugomis. Jeigu kažkas jums kažką tai duoda nemokamai arba už kainą, kuri net nepadengia kaštų susijusių su paslaugos teikimu, tai tuomet tai jau yra keista situacija. Ir aš tą patį sakau apie bet kurias paslaugas, ar tai bus bandelių kepėjas, ar kirpėjas, ar bet koks kitas savo srities profesionalas. Tai ta nuomonė apie bankų įkainius, kad bankų paslaugos turi kainuoti, aš išsakiau kaip vartotojas. Galbūt aš ją išsakiau netinkamą formą, nes mačiau, kad daliai Lietuvos gyventojų ir rašytojų pasirodė įžeidžianti forma, juos asmeniškai įžeidė tokia mano komunikacija, bet turinio esmės aš neatsisakau. Ir aš vis tiek manau, kad, kaip ir sakiau, kad paslaugos turi būti susijusios su tų paslaugų sąnaudomis. Man atrodo, kad forma buvo gera, todėl kad visi apie tai pradėjo šnekėti. Tai man atrodo, kad tai buvo tinkama. Bet mes padarykim trumpą pertrauką, tuoj grįšim. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, aš Andrius Užkalnis, su manim Nerijus Mačiulis. Kalbamės apie bankus ir visokius kitokius dalykus.
daugelis žmonių, kurie pasipiktino jūsų, paskui jūsų pasisakymų, paskui buvo žmonių nemažai, kurie piktinosi mano straipsnių, panašia tema, sakė, vat aš gyvenu Anglijoje ir ten visi išgryninimai nemokami. Ir čia turiu debitinę kortelę, už ją nieko nemoku, nors tiesą pasakius, tokių jau ten vis mažiau ir tų einamųjų sąskaitų, kurios būtų visiškai nemokamos, tai jau daugiau išimtis negu taisyklė, bet tarkim taip, kad kai kurie žmonės tenai turi tą dalyką, jie nesupranta, tai kodėl Lietuvoj jie lupa pinigus už šitą, o vat Anglijoje myli žmogų paprastą bankai. Mhm. Yra ne viena priežastis dėl skirtingų kainodarų Lietuvoj, Švedijoje ir Anglijoje. Viena iš tų priežasčių yra, visų pirma, tai indėlių draudimo įmoka skiriasi labai Lietuvoje ir kitos Europos Sąjungos šalyse. Lietuvoje jį siekia 0,45%, tai tiek jau turi sumokėti bankas už kiekvieną priimtą eurą į sąskaitą. Jungtinėje karalystėje daugelį išsivysčiusių valstybių ta įmoka arba jos jau visai nėra, arba yra labai maža. Tai čia sukuria papildomą kainą, naštą finansinę, kurią reikia kažkaip finansuoti. Kita dar svarbesnė, sakyčiau, priežastis yra tai, kad, pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje, Švedijoje bankai sugeba gauti pajamų iš kitų šaltinių, nes gyventojai daug daugiau naudojasi kitomis finansinėmis paslaugomis. Tiek naudojasi elektroniniais atsiskaitimais. Lietuva pagal elektroninius atsiskaitimus Europos Sąjungoje yra viena iš paskutinių vietų, daugiausia naudojama grynų atsiskaitimų. Pagal, pavyzdžiui, finansinių paslaugų kitų naudojimuose taip pat yra vis dar labai nepažengusi visuomenė. Gyvybės draudimo, ne gyvybės draudimo paslaugų beveik nenaudoja didelė dalis visuomenės, keli procentai tik tai. Tai vat, kur išsivysčiusiose valstybėse finansinės institucijos labai sėkmingai gali subsidijuoti savo veiklą ir, pavyzdžiui, teikimo kai kurių paslaugų nemokamai dėl to, kad gauna pajamas iš kitų teikiamų paslaugų ir tas tiesiog tokiu būdu kryžminio subsidijavimo atsiranda veikla. Bet Lietuvoje dėja, kol yra pakankamai mažai išsivysčiusi finansinė sistema ir gyventojai mažai naudojasi finansinėmis paslaugomis, yra sudėtinga gauti pajamų iš kitų šaltinių. Ir dar yra svarbi problema susijusi su to, kad tam, kad bankai gautų palūkaninės pajamas, turi aukti paskolų portfelis ir pastaruosius 5 metus yra labai sudėtinga paskolinti, nes Lietuvoje paskolom paklausos nėra. Nei gyventojų, nei įmonių paskolų portfelis neauga. Tai vėlgi tie atnešti pinigai į bankus, jie kainuoja, reikia mokėti indėlių draudimo įmoką, bet juos įdarbinti su adekvačia rizika yra labai sudėtinga. Gerai, tvarkoj. Taip smagiai kalbėjomės, kad beveik neliko laiko klausytojų klausimams. Per kiek sekundžių greičiausiai nubėgdavo 100 metrų varžybos ir per kiek greičiausiai yra nubėgęs maratoną 42 km? Žmogus, kuris tikriausiai žino, kad jūsų sportu pakankamai daug draugaujate, tai 100 metrų... Aš trumpas distancijas bėgiojau būdamas jaunas, iki 18 metų. Ir tuomet nubėgdavau 100 metrų per 11:40. Tai jau labai neblogai. Pakankamai greitai, bet sprinteriu gali būti tik tai jaunas žmogus, tuo tarpu tolimas distancijas gali bėgioti ir labai brandaus amžiaus žmonės, nors aš dar vis esu jaunas. Aš esu daug jaunesnis, negu atrodau. Ir žmonės, o kiek metų? Žmonės labai nustemba, kai sužino, kad man 35 yra metai, nes aš atrodau turbūt kaip 45, tai esu nekartą tą girdėjęs. Tai, bet pavyzdžiui, pasaulio maratono rekordai yra pasiekiami asmenų, tiek moterų, tiek vyrų, kurie yra virš 30 metų. Mm. Nes ten reikia ne tik tai geros fizinės būklės, bet ir psichologinio stabilumo ir gebėjimo 2 valandas susitelkti labai rimtai kančiai. Tai dabar aš bėgioju maratonus kartais, bet greičiausias maratonas buvo nubėgtas pernai Amsterdame per 3:07. Taip, vidutiniškai. Taip. Pasaulio rekordas yra 2:02 maždaug. Kas jums patinka maratone ir bėgiojime? Čia iššūkis pačiam savo ar kas? Visai taip atsitiktinai atsirado tokia veikla po tokių lengvų lažybų, bet pats maratonas bėgimas negali būti malonus ir nesvarbu, kiek jo pasiruoši toms treniruotėms ir kiek treniruosiasi ir kiek pasiruoši pačiam maratonui.
antra pusė maratono bus labai skausminga. Ir aš atsimenu, kai pirmą kartą bėgau maratoną, tai didžiąją dalį maratono bėgdamas keikiau save, keikiau tuos asmenis, su kuriais sutariau, kad bėgsiu maratoną. Tai buvo tikrai labai nemaloni patirtis. Bet aišku, visą to atperka finišo linijos kirtimas ir tada apima iš tiesų euforija, pasiekimo jausmas, pasitenkinimo jausmas. Mhm. Bet aš bėgioju ne dėl rezultato, aš bėgioju dėl to, kad man tai padeda valdyti stresą, atsipalaiduoti po darbų. Tai yra tokia sporto rūšis, kuri nereikalauja nieko, nei susitarti su komanda, nei specialios įrangos, nei sporto salės reikia, kada tik tai turi laiko ir galimybę, gali išbėgti. Yra gatvė ir bėgi savo. Taip, tai yra toks tikrai būdas palaikyti šiokią tokią fizinę formą. Tai dar turim laiko vienam klausimui, kuris kažkiek susijęs su to yra. Dirbate, bėgate, rašote, turite šeimą, bla bla bla. Nežinau, kodėl turite šeimą, sakykim taip. Kaip visko tiek spėjate? Koks jūsų produktyvumo receptas? Aš tą klausimą perfrazuočiau gal taip. Savo laiko tvarkime, jūs turite kažkokią tai metodikų, kurias jūs esate išmokęs, ar jums natūraliai taip išeina? Čia turbūt skaitytojas, klausytojas sakė, turite šeimą ir bla bla bla, tai yra bla bla bla. Randu laiko šnekėti ir daug ir rašyti daug, ar ne? Mm. Neturiu jokio recepto, kuriuo galėčiau pasidalinti, galbūt išskyrus tai, kad aš keliuosi gana anksti kiekvieną rytą ir tai yra tas tylus ankstyvas paros metas, kuomet galima bent jau mintyse ar skaitant kažką nuveikti pakankamai daug, nėra jokių trikdžių išorinių, yra pailsėjęs protas, kuris leidžia iš tiesų ir generuoti idėjas ir kaupti informaciją ir stebėti pasaulį. Čia nuo kokių 5 iki 8? Nuo 6, 6 ryto maždaug keliuosi, nuo 6 iki 8 yra ramus paros metas, kurio galima... Ir tada daugiausiai nuveikėt viską? Taip, praktiškai didžiausiai pasiekimai gyvenime yra nuo 6 valandos ryto iki 8 valandos ryto. Po pietų apskritai yra gan sudėtingas paros metas, kurio galima tik tai techninės užduotis atlikti. Daugiau, nežinau, aš aišku bandau neskirti laiko toms veikloms, kurios man nepadeda nei pailsėti, nei suteikia jokių žinių, nei neleidžia man tobulėti. Tai aš televiziją žiūriu labai ribotai, nes man nėra nei įdomu. Dažniausiai taip apsiriboju tik tai žinių reportažų. Ir aišku labai atsirenku, ką skaityti, nes skaityti šiais laikais galima labai daug ką. Per dieną yra parašoma 100 knygų, 1000 mokslinių straipsnių. Kiekvieną dieną mes žinome vis mažiau to, kas yra parašyta ir sukurta pasaulyje. Tai yra, aišku, dėl to atsirinkti, kam skirti laiką ir dėmesį yra labai svarbu. Gerai, Nerijau, ačiū labai jums, kad atėjote. Ačiū, kad atsakėte klausimus. Likite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.